Labas vakaras, tai pirmiausia, aišku, pasveikinsiu visus gerbėjus, visų komandų, visus krepšinio mylėtojus su naujoju BCF LKL čempionatu. Manau, kad ir tikiu, kad komandos kurs gražias akimirkas, bus skaudžių pralaimėjimų, bus skambių pergalių pas visus. To ir palinkėčiau savo komandai išvengti traumų ir kabintis į kiekvienas rungtynes. Antra, noriu padėkoti mūsų žiūrovam. Tikrai, kaip atidarimo rungtynėm, visada mes norim, kad jų būtų daugiau ir taip toliau, bet tie, kurie yra, mums kiekvienas yra svarbus ir tai, kokią atmosferą jie sukuria, manau, kad žaidėjus pažadino iš minus 15 taškų. Tai dėkui kiekvienam atėjusiam žiūrovui, tai mums yra tikrai svarbu. O apie pačias rungtynės, antras kėlinys ir atkarpa 11-0, berods, daug klaidų įmano, jau nebeturėjau minutės pertraukėlių. Amitas, kadangi beveik nesportavo per visą pasirengimą, tikrai per daug žaidė. Ir tos būna atkarpos, kur mes jį norim pakeis žaidėją, sėdėjau prie keitimų stalelio ir nėra to rungtynių stabdymo. Taškai ir nelabai galim pakeisti jam duoti atsipūsti. Tai manau, kad labai iškritų iš konteksto mum antras kėlinys, ypač tą atkarpą. Ir gale prie lygaus rezultatų duorė liko tritaškai, kur pamėtėm tikrai, aišku, Gedas tikrai aukšto lygio žaidėjas žino ir moka susikurti savo pats metimą ir yra derinėję jo ir nuskaitę mūsų klaidas gynyboj. Bet manau, kad galėjom geriau sužaisti gynyboj, bet čia turbūt mūsų tas naujos jaunos komandos susikalbėjimo trūkumas. Tai sveikinam Juventus su pergale ir ruošimės toliau. Nežinau, kokią jūs viziją matot šios komandos, bet kalbant apie skaičius, matosi, kad komanda bus labai priklausoma nuo tritaškių, nes kontroliniuose mačiuose jų skaičius buvo didelis netoli 30 ir šiandien tų tritaškių buvo labai daug, kuomet jie nekrito pirmojo mačo pusėje, buvo labai sunku, bet antroje jau šiek tiek jų buvo pataikyta. Ir tada jau ir komanda jau kabinosi. Tai tritaškai panašu, kad gali būti vienas iš jūsų pagrindinių ginklų. Jeigu jūs matėt, mes įžaidžiant kažkokį tai derinį, praktiškai Ebo sugeba eiti į tą vadinamą tritaškio zoną, mum per daug gudrauti ir stabdyti žmogaus, kuris gali pakankamai lengvai ar su užtvaru, ar be užtvaros įsiveržti į link krepšio. Mums per daug galvoti derinių nereikia. Mums reikia, kad mes susimestumėm laisvi metimus. Šiandieną mes nepataikėm. Šiandieną buvo prašiausios procentaliai rungtynės nuo pat pirmų iki sezoninių rungtynių, kas neturėtų būti. Jau turėtų metimai ateiti šitoj sezono stadijoje, turiu meni jau sezonui prasidėjus. Bet aš priskirčiau tai kažkiek tai ir pirmų rungtynių jauduliui. Tikrai mes nebūsim taip prastai metanti komanda. Aš tikiu ir noriu, kad tai būtų prašiausios mūsų rungtynės, kas liečia procentus, bet taip, mes turim vienu metu kartais aikštelį 5 žmonės, kurie gali mesti iš toli ir bandom to naudotis. Šiandieną, kaip jūs minėjot, ypač pirmą pusę, nu, mes negalėjom pataikyti, atrodo krepšys užrištas. Aišku, gal nesmagu grįžti praeito sezono pradžią, bet tada buvo pralaimėta daug rungtynių sezono pradžioje, su kai kuriais legionieriais galbūt buvo nepataikyta ir teko juos keisti sezono eigoje ir galiausiai stabilizavo situaciją, bet į atkrintamasis patekti nepavyko. Aišku, dabar pirmos rungtynės, dar nieko negalima daryti jokių išvadų, bet jau dėliojasi tas vaizdas apie komandos naujokus, ypatingai legionierius, kai kuriems yra tai tik pirmieji metai Europoje. Tai žinot, dėliosis čia per artimiausias tas rungtynės. Mes neįsmerkiam žaidėjų, kurie šiandien statistiškai prašiau sužaidė ir neaukštinsim tų žaidėjų, kurie statistiškai gerai sužaidė, nes tai yra vienos rungtynės. Tai mums bus svarbu. Pagrindinis dalykas yra, kaip žaidėjai, ypač jūsų paminėti, kurie yra pirmą kartą Europoje, kaip jie priema informaciją. Tu gali turėti blogas rungtynės, bet jeigu kartojasi sistemingai ir tu nedarai kažkokio žingsnio į priekį, tada gali kilti problemų. Bet aš labai labai noriu tikėti, kad mums nereikės jokių korekcijų daryti. Mes tikim šitą komandą, šitai žaidėjais. Ir sakau, jeigu žiūrint į šios dienos rungtynės, keli taiklus metimai pirmoji pusė galėjo pakeisti rungtynių eigą. Kai būtų pasibaigę taip, bet
yra žymiai lengviau žaisti, kai tu pataikai iš toli ir komandas negali taip stipriai spaustis baudos aikštelį. Aukštinti, aišku, nereikia, bet Žirardo pasirodymas įkvepia, bet ne vieną apie šias rungtynės. Šiaip matosi, kad žaidėjas puolime turi daug talento rinkti įvairiais būdais, taškus ne tik tolimus metimus metant. Jaučiat, kad pataikėt su juo ir taip labai gerai neblogai atrodo pataikėt? Labai gerai pasakėt, puolime labai daug arsenalo turi, bet mes nebūsim ta komanda, kuri mes užsimerksim ir sakysim, tu nesigink ar neduok pastangų gynyboj, bet tik taip pulk. Tai mes iš jo labai reikalaujam ir vienas iš dalykų, vat, kaip minėjom apie tą tranziciją iš Amerikos krepšinio į europinį, iš studentų lygos, labai svarbu, kaip jis greitai tuos dalykus supras, paims ir pradės tais dalykais, ką mes patariam naudotis. Polime, taip, šiandieną jisai mum turbūt tas vienas šviesulys buvo, kuris panašių procentų metė šiandieną tai, ko mes tikimės. Visi kiti, jau net nekalbu apie Ebo, 9-1, tritaškiai. Tai tikrai noriu užtikrintai tikėtis, kad daugiau Ebo tokių rungtynių neturės. Bet dėl Žirardo, sakau, komanda pralaimėjo, reiškia, nepadarėm visi, skaitant mane, kažko. Visų pirma, sveikinu komandą su pergale. Reikia suprasti vieną dalyką, kad šita komanda kol kas per visą pasiruošimo etapą ir iki tų, sakykime, pirmų čempionų lygos rungtynių perėjo per tiek, kiek greičiausiai komandos neperina per visą sezoną. Dėl to labai džiaugiuosi už žaidėjus. Faktas, kad kokybės nebuvo, faktas, kad nebuvo išpildymo. Kai tik mes turėdavom tą išpildymą, iš karto rezultatas diktuodavo mums palankius skaičius, bet yra labai daug kur dirbti, labai daug kur tabulėti, bet svarbiausia šiandien yra pergalė. Paminėjote sudėtingą sezono pradžią, daug tų įvairiausių niuansų, kai LG Torpas ten slydo, nebuvo vėl toks diglys širdyje? Jau tų diglių šitą pasirašymą tiek turėjom, kad net negaliu apibūdinti skaičių jų, bet manau, kad komandos, kurios sugeba iškęsti tokius dalykus ir pereiti per šitą vadinamą challenge'ą, ar kaip čia pasakyti, visus tos iššūkius, kurios gavom su sveikata, gavom su naujų žaidėjų įvedimais, neturėjimais ir taip toliau. Manau, kad tai grūdinas. Mes auginame sodą, supratimą vienas kitą, palankumą vienas kitam ir tampam geresnę komandą, ko mums tikrai labai daug reikės šį sezoną. Na, pirmoji mačo dalis šiaip atrodė visai nebloga. Kamuolys gražiai vaikščiojo ties perimetru, kamuoliu dalinosi Beliauskas, Lukošiūnas, tas pats Orelikas porą metimų pataikė, LG Torpas gerai žaidė. Kaip manot, ko pritrūko antroje dalyje, kad pratest visą tą žaidimą ar uždaryti rungtynės anksčiau laiko? Pastovumo. Žiūrėkit, mes nežiūrim rezultatą, kokį mes norim, žinom, kokius norim krepšinį žaisti. Ir aišku, mes norim kontroliuoti mūsų rungtynių tempą ir rezultatas diktuoja, ir laikas diktuoja tos dalykus. Bet iš esmės tai mums trūko pastovumo ir nuosekliai laikytis to, ką mes buvom susitarę. Nes tas, kas buvo sutarta, viskas puikiai veikia. Ir pirmoji pusė mes pradėdame 7 visiškai laisvus metimus, kas mums būtų davę dar kitokį rezultatą. Bet aš kaip sakau, pirmas rungtynės yra greičiausiai ne apie kokybės išpildymo dalykus, bet apie širdį, norą, atsidavimą. Ir mes tikrai šiandieną tą rodėm. Nesvarbu, kiek problemų mes turėjom ir prieš šitas rungtynės. Niekas nežino, kad mes treniravomės pirmadienį 7-8. Ir sakau, per šitą komandą jau tiek iškentėjo, kad mums į bažnyčią gal reikėtų nueiti pagaliau. Orelikas irgi turėjo tų problemų, visko buvo, bet šiandien žaidėjas su klase, kaip sakė Čianekas, meistras, parodė, kad yra meistras, susimetė porą, na, praktiškai tokių kertinių momentų, nors dar po to varžoje buvo vėl sugražinę intrigą. Tai mes žinom, ką Gedas mums gali duoti, tai kai jo neturi visą pasiruošimo laikotarpį, komandą irgi dar reikia priprasti prie jo. Mes žinom, kaip mes norim žaisti su juo, mes žinom, kiek jis naudingas mums gali būti, bet, kaip sakau, tas skausmai, kuriuos turim iškentėti, kurie ateis tik tai sezono eigoje, mums reikia laiko. Mums reikia laiko, kantrybės ir pasitikėjimo. Na dabar ir pats minit, kad daug visko vyksta ir buvo jau tas oficialus debiutas Turkijoje, bet na, vis tiek pabaigai šiandien tokia pergalė, turbūt ir jums karjeroje tam tikra prasme yra simbolinė, žymi kažko naujo pradžio. Nesureikšminu šitų dalykų, ne pirmą kartą aš vyrtreneriu dirbu Vokietijoje ir nelabai norėčiau sureikšminti čia savo pavardę greičiausiai per 4 savaites, kai mes pradėjom pasiruošimą, dar nebuvau gyvenime tiek girdėjęs, bet tebūnie, tegul kiti kalba, mes žinom, ko mes norim,
Šitų rungtynių mes tikrai nesureikšminam, arba aš asmeniškai nesureikšminu. Tai yra pirmo sezono rungtynės 1-0 turnyro lentelėje, viskas, kas mane domina.